Penktoje vietoje su Egidijumi Dimša ginčijasi Justas Tamulis. Prienų puolėjas turėjo kitokią nuomonę apie šios atakos galimą pabaigą, bet ją greitai pakeitė penktasis Nevėžio numeris. Egidijus, Justo Tamulio blokas! Puikiai Justas Tamulis sužaidė gynyboje. Ketvirtoje vietoje Brendoną Deivisą jau ne pirmą kartą šį sezoną apibėga Vaidas Čepukaitis. Prie to daug prisidėjo ir savo laikis Lorenzo Williamso perdavimas. Lorenzo Williamsas. Perdavimas Čepukaičiui, puikiai žaidžiamas pick and rollas ir po šios kombinacijos Vaidas Čepukaitis pasismagina ir Deimų vieno ranka. Taip, labai šiurkšti Žalgirio gynybos klaida. Trečioje vietoje parašiuta Laurynui Biručiui eilinį kartą šį sezoną kabina Donatas Sabeckis. Kuo toliau, tuo gražiau. Aš būtų skirtingas rinktinės, o čia Laurynas Biručius. Pirmasis įspūdingas skrydis Donatas Sabeckis. Antroje vietoje ir krepšį, ir Trevisą Petersoną laužo Edgaras Želionis. Kaip sakė kolega Robertas Petrauskas, tai daugiau nei du taškai. Ir Želionis, koksai galingas Edgaras Želionio dėjimas iš viršaus. Atrodo, sužvėrėjo ir Edgaras Želionis. Šitame dėjime yra daugiau negu du taškai. Šitame dėjime yra noras nugalėti ir noras būti čia stipriausiais savo sirgalio akivaizdoje. Sabeckio ir Biručio tikriausiai dar nepamiršot. Kągi, Šiaulių Robinas ir Batmanas grįžta su gražiausiu savaitės epizodu. Skanaus! Donatas Sabeckis gražiojo verpsta, mato, kad gali veržtis link krepšio, užmeta kamuolį Laurynui Biručiui. Ir mes jau antrasyk matome šiokį tokį dežavų čia Šiaulių arenoje. Įsijungęs Facebooką, iškart pračekina LKL profilį.